Ой, ну да, išsi bukinom žodžiu refundins už tą už tą nepanaudotą dieną, užsibukinom jau kitur tokiam miestelį kitam ir varysim iš šitoks lietings ryts, bet neturėtų žiauriai sulyčia mūsų, biškai gal pakrapis, varysim aplankyti čia aplinkui tokiu vienu kitu miesteliu, pažiūrėti, kas ten gražaus ir va. Žodžiu, pasirodo, šitas tiltas čia buvo pastatytas daugiau ne prieš 2000 metų, pirmam amžiui prieš Kristų. Romėnai čia pastatė ir va, čia tau stovi dar. Aišku, per tą laiką čia kažkas jį paremontavo, paasfaltavo, bet klemba įspūdingai, dar iki 2005 čia nuvažinėjo mašinos ir iki kol nepastatė šitą, vat, po dešinį tiltą. Taigi nusileisti į pašlagą, pažiūrėti, kokio gero yra. Ant dugno numestą Matildą. Geras. Visiškai nėra vandens. Visiškai žiūvus. Kietė. Ir kiek čia būtų normaliai, kai yra to vandens. Gražas. Seno ieškotojų instinkts. Jis atrodo plemba po tildu, kažko turėtų gerą būti. Žmonės, manau, užlip. Senais laikais užlipdavo. Ir čia būdavo upe. Įmesdavo ką nors. Taišku, kadangi nėra vandens, tai čia viskas išrinkti. Nebent su metalo detektoriam čia įtų rasti. Va čia toj dubėj. Tai tikrai čia daug kas turėtų susirinkti. Visokia gėrė. Gerai, einam. Čia kažkoks dar sudėlis ar kas. O va, parkelis toks. Su saliukais. Su vaizdu. Gražiai. Miestelis tenai, bet kalno irgi atrodo toks geras galbūt. Bandau suprasti, kad čia per sistemytę atitek vanduo. Ir toks yra vien prasinėlis. Tada tik biškikai užtvankytė, neužtvankytė. Tai tik kietį pasinėlį. Ir vėl spalūti ir vėl trečias ir daug kur taip, 1, 2, 3 tokie. Ir tas trečias čia po stogu, čia gal vėl, žinia, gal kažkaip skalbtam, kažkuriam. Čia gal švarus, ten va atsinesnis, ten dar ne atsinesnis. Ir iš tiek tas, tai man pasakyti. Kaip liuks?
varim į Lakostę. Nu, pažiūrėsim, kas čia gera. Čia gretimais, tiesiog ant sekančio kalno. Čia tokių tų skulptūrų pilna. Aš kažkiu veržliu. Čia ir kur pasivaikščiot. Tokių skirs gatvėlių mažų. Pasistengti reiks išnaršyti. Nu, kažkiek. O, čia kaip visi. Žmonės lauk, net eilėjai. Čia geras. Akmuo toks. Su fosilijom. Šitoks apskaptuots. Net atidengtos tos fosilijos. Tokios didžio kriauklės. Ten, ten. Taip daug čia šitam regione tu visokių fosilijų yra pėdsakų visokių rastu ten. Ten čia. Geras. Va, panorama. Kažkas aromatas, kažkoks rozilien. Čia jau buvom tam apatė apsistoję vakar. Čia tas, kur ką tik buvo miestelis, buvo nejauks. Ten gražus tokie ant tų kalniukų, tokie gražiausiai kažkaip būt kažkodėl. Aš gražiai vietoj noris žmonėm gražiai pasistatyti gražias traubas. O kaipgi, va, kepykla buvus. Čia kai suprast. Markizas de Sadas. Už grotų. Nežinau, ką čia. Kas čia, kodėl. Reik žinoti istorijos. Matyti, kodėl jį čia įkišo tarp narvo. Nu, pasirodo istorija tokia. Žodžiu, terminas sadizmas yra kilęs iš Markizo de Sado pavardės. Tai kaip ir aišku, kodėl jis čia ir užgrotų. O įdomus faktai tie, kad čia ta pilis ant šito kalno. Ir griuvėsiai jos priklausė tam Markizui de Sadui. Ir 2001 metais ją nusipirko Pierre Cardin, mados dizaineris. Biškį pasirestauravo ją čia, pasidarė tokie vasardami ar kažkaip. Ir kaip suprantu, jis ir tas skulptūras čia pastatė. Jis čia visokių renginių rengdavo, kol dar gyvas buvo. Tai va. Fotlink tą bakštelį būtų praeinant. Aš jau nufotinu. Oi, gražiai. Labai daug visokių meninių būtų. Visokios atelėje, atelėje. Pardavinė ir sakys dirbinės. Na, čia nieko nustabau, čia tavo įkvėpimas, o čia. Žiūrė, tai vaiduoklis ten. Skraido, vėjai. Va kokie mūsų pietus. Bulka, obolys ir sūris. 100 eurų už kilogramą. Ant saliuko parkinge. Lakostė. Na, aišku, vietelė fain.
Шикарный, ка? Пожалуй, какие мысли. Сконец-то. Ой, ой, это даже штрауки. Миллионы из купринец. Герой турет, а такие пилюка. Герой турет пилюка. Ну, сыра, булкос и миллионы. Сконец. В таком пейзаже. Странно. При ауге только шаги кальки. Это такие по псевеме люц. Какие усы такие. Здесь что-то не смотрю, а что хочет. Динамо. Ой, рюдовенц. Смотрит, что скалькет в анду. О, жик жуйц. Скалькет в анду его. Еще там, дайки вон. Сколько там могут дать, как я дичался, прилипался. А че, как шпес. Ой, я саркаще. Шит. Кока-кола жгрыла. Пидоми, читы. Все время фонтанисты. Вики, чески, ты будешь с вандуа. Это, ё папа, че нормально. Например, нико не рука, че ё блок, че ты не тирпес. Что кедова. Бет, че ты с фонтанс, не знаю, че какие че ты нату, бет, лик ты стен раша. Кашка, кашка, кашка. Венц, что не что, кетыр, венц, девин, дупень, не знаю. Tai arba nuo 25 arba nuo tikriausiai gal 25. Man čia varvėjo, varvėjo, kol va tiek privarvėjo sąmonį ir visko ir kalkių kažkokių. Nu, ten dar pilis yra, kad neįsim. Varom atgal prie mūtų ir kažkur tolyn vėl gal jau link trobos. Kažkur dar pakeliu kažkokį kaimelį gal užmatysim. Bet jau galėsim gal įsičekinti. Kiek tu valandų? 3. Pats tas. Atsikraustėm į tokį namelį, vynogynę, čia toks kai sodyba, ūkis, žodžiu, tu ne vynogynė, alivoginė, sišniuk. Tai va, alivoginė, ne čia daro alėjų ir turi biškį tokių namelių. Tai va, toks namelis, jeigu tegul, tik sanatorija, bet... Turim staliukų valaukę, vaizdelis į kalnus ir džekuzis yra, tik tai ekstra reik mokėti, bet jau čia varysim vis tiek, fainiai, šilts vanduo, varvaliukai, masažiukai, bus matyti, jau čia pagulėsim, bet čia biškitai už miesto, nu 15 minučių iki miesto peškom,
Taisim iki miestelio. Gal gausim pizzą, nes daugiau nieks nedirb, tik tai pizzą. Nu, pareinam į kaimą pizzos ieškoti. Žiūrėsim to, kas čia gero. Baris kažkoks ir bicikla. Čia sūrių. Pica? Nu, da. Gerai, kad dviejų neužsisakėm, dar jiem dvi. Bet buvo per daug, ne? Bet po to, jeigu truks, užsisakysim. Ai, tu tau truks šrotų nebent. Merci. Nu va, suritinam pizzą, išgėrim kolą, dar vieną išpirkam, dabar reikia parodo guminukų, barelis tiks grins, barelis, ten rūko visi viduje ir vietinės reikšmės, bus paniai. Tai va, suvalgim pizzą, baigiu priprasti jau prie ožkų sūrio. Nes daug čia buvo. Nu, atrodo, tuoj dar kiek praeis kelios dienos, tuoj aš jau bus už pusurio didysis mėgėjais. Tai va.